Sveiki, brangūs draugai. Su jumis Valdemaras ir podkastas 5 minutės. Atgimimas. Jie susirinko Micpoje, sėmėsi vandens ir liejo ant žemės priešais viešpatį. Ta dieną jie pasninkavo ir išpažino: esame nusidėję viešpačiui, o Samuelis elgėsi Micpoje kaip izraelitų teisėjas. Izraelitai maldavo Samuelį: nepalik mūsų, nenustok šauktis viešpatės mūsų Dievo, kad išgelbėtų mus iš Filistinų rankų. 1 Samuelio 7 skyrius 6-8 eilutės. Samuelis lankėsi šalies miestuose ir kaimuose, stengdamasis nukreipti žmonių širdis į jų tėvų Dievą. Tokios jo pastangos nenuėjo veltui. 20 metų iškentę priešų priespaudą, izraelitai su ašaromis šaukėsi viešpatės. Samuelis jiems patarė: jei grįžtate pas viešpatį visa savo širdimi, pašalinkite iš savo tarpo visus svetimus dievus bei estertes. Atiduokite širdį viešpačiui ir tik jam vienam tarnaukite. Tada jis išgelbės jūs iš Filistinų rankų. 1 Samuelio 7 skyrius 3 eilutė. Čia mes matome, kad ir Samuelio laikais buvo mokoma praktinio pamaldumo, širdies religijos, kaip tada, kai pats Kristus viso to mokė, būdamas žemėje. Be Kristaus malonės išorinės religinės formos bevertės dabartiniam Izraeliui. Dabar yra poreikis tokio pat tikros širdies religijos atgimimo, kokį patyrė senovės Izraelis. Atgaila yra pirmas žingsnis, kurį turi žengti visi grįžtantis pas Dievą. Niekas negali šio darbo atlikti už kitą. Mes kiekvienas asmeniškai turime nusižeminti savo sieloje prieš Dievą ir numesti savo stabus į šalį. Kada padarysime viską, ką galime, viešpats parodys mums savo išgelbėjimą. Didžiulė minia susirinko į Micpą. Čia rimtyje buvo pasninkaujama. Su giliu nusižeminimu žmonės išpažino savo nuodėmes. Kaip įrodymą savo pasiryžimo paklusti jų išgirstiems pamokymams, jie suteikė Samueliui teisėjų galiojimus. Samueliui, aukojant avinėlį kaip deginamąją auką, prisiartino Filistinai, pasiruošę kovai. Kilusi siaubinga audra užklupo besiartinančią kariuomenę ir mirę galingų karių kūnai buvo išmėtyti ant žemės. Izraelitai stovėjo tyloje, drebėdami su viltimi ir pagarbia baime. Kada jie pamatė savo priešų sunaikinimą, suprato, kad Dievas priėmė jų atgailą. Tautoms, o taip pat ir asmenims, paklusnumo Dievui kelias yra saugumo ir laimės kelias, kai tuo tarpu nusižengimas veda į nesėkmę ir pralaimėjimą. Su jumis buvo Valdemaras ir podkastas 5 minutės.